legendos. Visas A lygos varžybas tiesiogiai stebėk naujienų ir pramogų portale tv3.lt. Sveiki, esu Nerijus Stepanauskas, futbolo klubo Sūduva kineziterapeutas. Kinezinį taipą mes naudojame savo sporto medicinos praktikoje, siekdami paspartinti sportinių traumų gyjimą bei jų profilaktiką. Mes pasirinkome KT taipus, nes jie yra paruošti greitam naudojimui. Few times, of course, I have small injuries, small inflammation, if I can tell. And I, after this taping, when I put, I feel better, so probably help. And also our physiotherapeut and doctors told us help, so we must believe in this. It's too early. It's too late. I'm too tired. I'm gonna do this tomorrow. There is always something. But there is this feeling that you know that you are above it all. Be better. Be stronger. Live. Fight. Win. Oshi. Labas vakaras, lietuviško futbolo mėgėjai, A lyga vėl, jūsų ekranuose Marijampolės Sarvi stadionas, na ir tas pradinis vaizdas puikiai iliustruoja, kokiomis sąlygomis šiandien vyksta futbolas, tas tikras, ruduo atėjo į Lietuvą, tikras lietuviškas ruduo ir mūsų ekranuose komandos, kurios šiandien žais ir jų tarpusavio susitikimai šiame sezone, na ir matome, kad kol kas iš trijų susitikimų du pavyko laimėti Marijampolės Sūduvai, kuri šiandien namuose vėl priima kauniečius, o kartą paskutinis komandų susitikimas baigėsi būtent Kauno Žalgirio pergalę ir, na, sakykime, šiandien, aišku, Sūduva yra favorita, bet Kauno Žalgiris jau įrodė, kad gali įkišti, sakykime, pagalį į ratus Lietuvos čempionam ir šiandien Sūduva turi būti maksimaliai susikaupusi, turi neklysti ir turi, na, būti, kaip jau sakiau, pačio rimčiausio nusiteikimo. Prieš šias rungtynes, na, kaip jau minėjau, tas rudeninis futbolas paskutinės ketvirtojo A lygos rato rungtynės, kurias žaidžia šios dvi komandos. Vienas paskutinio turo mačas jau pasibaigė tas mačas Palangoje, ten Stumbras rezultatu 5-1 sutriuškino Palangos komandą, o šiuo tuo pačiu metu, kaip ir dvikova čia Marijampolėje tarp Sūduvos ir Kauno Žalgirio, lygiai tuo pat metu prasideda rungtynės ir tarp Vilniaus Žalgirio ir Klaipėdos Atlanto Vilniuje, taigi dvi komandos, kurios vis dar dalyvauja tose, sakykime, lenktynėse dėl A lygos čempionų vardo, bet, na, bent jau kol kas būtent Marijampolės Sūduva, būtent Lietuvos čempionai kol kas yra kur kas geresnė pozicija ir po 27 žaistų rungtynių Lietuvos čempionai turi 5 taškų pranašumą prieš antroje vietoje esantį Vilniaus Žalgirį, 64 taškai Marijampolės Sūduvos sąskaitoje, 59 taškai Vilniaus Žalgirio. Na, toliau rikiuojasi Stumbras, jis yra trečias, ketvirtoje vietoje Trakai, penktoje vietoje Kauno Žalgiris ir šeštoje vietoje yra Klaipėdos Atlantas. Būtent šios šešios komandos ir yra tos, kurios tęs kovas A lygoje tame papildomame penktajame rate. Jau dabar aišku, kad Sūduva kitas rungtynes penktajame rate žais su
vėl su ta pačia Kauno Žalgirio ekipa, na ir tai jau bus antras kartas šiame sezone, kai šios dvi komandos žaidžia du kartus paeiliui. Na ir paskutinis toks išbandymas baigėsi tuo, kad abi komandos pasidalino po vieną pergalę. Apskritai, tiesa, Sūduva apskritai tuos tas rungtynes išvykoje žais būtent Kaune ir penktajame rate Lietuvos čempionai turės iš tų penkių rungtynių, turės viso labo dvi išvykas, tos abi išvykos bus į Kauną, pirmos rungtynės su Kauno Žalgiriu, tada mačas su Kauno Stumbru, na o kitos komandos, Vilniaus Žalgiris, Trakai ir Klaipėdos Atlantas, visos šios komandos atvyks būtent čia į Suvalkiją, į Marijampolę ir Sūduva vėlgi. Čia galima sakyti turi pranašumą šiuo klausimu. Netrukus. Rungtynės prasidės abiejų komandų 11-ukai. Jau aikštėje rungtynių arbitras Manfredas Lukančiukas, jo asistentai Mangirdas Mirauskas ir Dainius Raudys. Ketvirtasis rungtynių arbitras yra Mindaugas Jeckus, čia Kauno Žalgirio. Komanda, na, komanda, kuri yra tokioje situacijoje, kurioje, na, bus labai sunku pakeisti tą galutą esamą vietą turnyrinėje lentelėje. Kauniečiai šiuo metu yra penkti turnyrinėje lentelėje, 7 taškais atsilieka nuo ketvirtoje vietoje esančių Trakų, 10 taškų atsilieka nuo trečioje vietoje esančio Kauno Stumbro ir 8 ir 12 taškų lenkia Klaipėdos Atlanto komanda, taigi pajudėti iš tos penktosios pozicijos Mindaugo Čepo vadovaujamai komandai bus išties nelengva, o rungtynės čia Marijampolėje jau prasideda. Kauniečiai pirmieji su kamoliu, šiandien žalias aprangas vilki Kauno ekipa, Marijampolė Sūduva kaip įprasta namuose rungtyniauja baltos spalvos marškinėlį ir čia pirmasis kauniečių bandymas, Gratas Irgedas stabdo jį gulėdamas. Algis Jankauskas, Sūduvos komandos kapitonas, na ir galime susipažinti su startiniais komandų 11-ukais. Pradėkime nuo aikštės šeimininkų. Marijampolė Sūduva, vartuose 12-asis numeris Ivanas Kardumas, 3-asis numeris Vitalijus Gaidučikas, 6-asis Povilas Leimanas, 9-asis Sandro Gotalas, 11-asis Sandro Švirliuga, 15-asis Aleksandras Živanovičius, 17-asis Giedrius Matulevičius, 21-asis Džersonas Asevedo, 23-asis Giulerime Finkleris, 82-asis, kaip jau minėjau, komandos kapitonas Algis Jankauskas ir 92-asis numeris Danielis Offenbacheris. Yra šiokių tokių pasikeitimų, aišku, tame startiniame 11-uke, o čia gali būti pavojinga Aurimas Raginis. Kauno Žalgirio komandos kapitonas, vos prasidėjus rungtynėms, turi progą, na ir žinant Aurimą Raginį, tokias progas, na, šis futbolininkas tikrai ne kartą yra pavertęs įvarčių, šį kartą nepavyko taip pataikyti, kad tas kamuolys lėktų į vartų plotą, bet, na, tai tikrai nėra blogiausias variantas ir, na, Sūduva turi suprasti, kad šiandien lengvų trijų taškų tikrai niekas netiduos. Nors ta Kauno Žalgirio komandos situacija, kovojant dėl aukštesnių vietų, yra pakankamai sudėtinga, ji tikrai nėra beviltiška ir yra tikrai įmanoma Kauno Žalgiriui, na, kilti į tą ketvertuką galbūt net, aišku, Trakai turėtų sužaisti labai labai prastą atkarpą, kauniečiai turėtų sužaisti labai labai gerą atkarpą, bet tai tikrai nėra taip, kad būtų visiškai neįmanomas dalykas. Tuo metu Kauno Žalgiris, jų startinis 11-ukas, Martynas Matuzas, numeris 1, jis yra komandos vartininkas dabar, gražinantis kamuolį žaidimą, taip pat komandos kapitonas, jau mano minėtas, 9-asis numeris Aurimas Raginis, 10-asis numeris Gratas Irgedas, 18-asis Edvinas Kloniūnas, 19-asis Markas Beneta, 20-asis Ignas Dedura, 21-asis Tomas Napkauskas, 33-asis Joao Figueiredo, 59-asis Ilija Kalpačiukas, 88-asis jaunasis Ernestas Mockus ir 95-asis numeris Rokas Krušnauskas. Mindaugas Čepas yra vyriausiasis komandos treneris, na aišku, Sūduvos vyriausiasis treneris, nepaminėjau, yra Vladimiras Čeburinas. Prieš tai, kaip ir minėjau, matėme tas tarpusavio rungtynių rezultatus, na ir kaip jau minėjau, kartą kauniečiai namuose sugebėjo
Sūduva įveikti, tačiau kiti du susitikimai baigėsi pralaimėjimais, abu mačai baigėsi pralaimėjimais trijų įvarčių skirtumų, na ir tai aišku nėra, sakykime, toks rezultatas, kuris parodo, kad kova tose rungtynėse vyko labai, labai atkakli, bet aikštėje vaizdas, sakykime, dažniausiai būdavo kiek kitoks. Dažniausiai tos rungtynės nebūdavo lengvos nei vienai, nei kitai komandai ir Sūduva, na, kai vyko tie pirmieji susitikimai, sakykime, ypatingai pirmasis, na, Sūduva tada buvo tikrai neblogos formos, Sūduva žaidė gerai. Vėliau tie mano minėti du susitikimai paeiliui, na, pirmajame atrodė, kad tikrai labai nesunkiai, labai lengvai Sūduva susitvarkė, bet iš karto po trijų dienų antras susitikimas Dariaus ir Grėno stadione, Sūduvai pasirodė gerokai sunkesnis ir Kauno ekipa sugebėjo iškovoti pergalę. Dabar abi komandos taip pat yra, na, sakykime, pakankamai galbūt ir neblogose sportinėse formose, nors daug kas kalbėjo apie tai, kad pasibaigus kelionei UEFA turnyruose daug kas kalbėjo, kad Sūduvai yra sunku, kad Sūduva nebepaveš, kad Sūduva, na, atsidurs praėjusių metų Vilniaus Žalgirio amplua ir, na, tiesiog sezoną užbaigs labai prastai ir atiduos tą pirmąją vietą būtent vilniečiams, tai bent jau kol kas nieko panašaus, kaip jau minėjau, 5 taškai skiria komandas ir Sūduva šiuo metu yra A lygoje iškovojusi 4 pergalės iš eilės. Plus dar vienos lygiosios, taigi 5 susitikimai iš eilės yra nepralaimėti ir Sūduva, nors ir tiesą sakant vargsta, tiek rungtynės su Stumbru, tiek rungtynės su Trakais, tiek mačas su Jonava, tie mačai tikrai nebuvo labai lengvi, bet svarbiausia, kad Sūduva rinko taškus kitaip nei Vilniaus Žalgiris, kuris 2 kartus nesugebėjo veikti Trakų. Sakykime, visai nebloga serija dabar gali pasigirti ir Mindaugo Čepo vadovaujama komanda. Ji A lygoje taip pat nepralaimėjo jau 4 susitikimų iš eilės, tiesa, tarp jų tų pergalių yra ne tiek ir daug. Na, bet vis tiek, lygiosios, aišku, yra kur kas geriau nei pralaimėjimai ir tie taškai leidžia. Leidžia Kauno Žalgiriui, na, pirmą kartą po 2 iš eilės nesėkmingų sezonų patekti į tą A lygos šešetuką ir žaisti papildomą 5 ratą. Čia gali būti pavojinga, Finkleris ilgai nesiryžo atlikti perdavimą, dabar tas perdavimas vis tik buvo atliktas ir tada jau prie Sandro Gotalo buvo krūva žalias aprangas vilkinčių futbolininkų. Finkleris, dar vienas jo perdavimas į baudos aikštelę ir čia Martynas Matuzas, buvęs Sūduvos vartų sargas, be jokių didesnių problemų gaudo kamuolį ir iš karto paleidžia Žoao Figueiredo ten tolyn į priekį. Abi komandos šiandien turi, na, netekčių. Visų pirma, aikštės šeimininkai verčiasi be Jovano Čadženovičiaus. Legionierius iš Juodkalnijos, na, patyrė traumą rungtynėse su Jonava, susidūrė su Tautvydu Elijošiumi ir bent jau kol kas futbolininkas rungtyniauti negali. Nėra aišku kol kas, kiek laiko užtruks šio futbolininko sveikimo, sakykime, laikotarpis, na, bet yra tikimasi, kad futbolininkas dar spės sugrįžti į rikiuotę, na, prieš tai, dar prieš praėjusias Sūduvos rungtynes paaiškėjo, kad, na, šiame sezone komandai vis tik nebepadės Emirą Skerlą, na, o toliau tos traumos daugeliu yra žinomos, nerungtyniauja jau ilgą laiką Lasanas Endaje, jis šį sezoną ir neberungtyniaus, na, viena iš tų pozityvesnių naujienų yra ta, kad, na, jau praėjusiose rungtynėse, na, nors ir nedaug žaidė, bet žaidė Mihretas Topčiagičius. Šiandien jis taip pat yra ant atsarginių žaidėjų suolo ir tikrai, jeigu prireiks, galime tikėtis šį futbolininką, šį polėją išvysti aikštėje.
Kalbant apie Kauno Žalgirio netektis, vienintelė tokia rimta netektis yra, aišku, Linas Pilibaitis, kuris negali rungtyniauti dėl per daug surinktų geltonų kortelių. Čia pirmasis kampinis prie Kauno komandos vartų. Perdavimas, labai sukasi kamuolys ir ojojoj. Vėjas stiprus ir aišku, vartininkam tai yra pakankamai sudėtingas dalykas. Reikia įvertinti, kaip tas kamuolys gali nuo vėjo užsisukti. Na ir matėme, kad Martynas Matuzas tikėjosi ir laukia, kad na, tas kamuolys neužsisuks ir tikėjosi, kad leisis kažkur ties 11 metrų žymė, o čia tas kamuolys užsisuko štai taip ir Matuzui reikėjo tą kamuolį gaudyti rankas tiesiant ne nuo vartų, kaip yra na, įprasta, bet į savuosius vartus ir taip yra be jokios abejonės labai labai rizikinga, labai labai pavojinga, ypatingai, kai visi žinome, kad, na, kaip jau minėjau, Marijampolėje yra ir lietaus, ir visko, ir tas kamuolys yra slidus ir, na, tokiomis sąlygomis yra pakankamai sudėtinga žaisti. Ir tas kamuolys kitą kartą gali, na, tiesiog paprasčiausiai išslysti vartininkų iš rankų ir suspurdėti ir vartų tinkle. Čia perduimas Andro Švirliugos link. Aukštai kyla kroatas, bet kamuolio pasiekti. Ore jam nepavyksta. Tiesa, ne. Be varžovų pastangų ten Ilja Kalpačiukas šoko aukščiau, jis prie kamuolio buvo pirmesnis. Tai reiškia, kad yra dar vienas kampinis, jau antrasis prie Kauno Žalgirio ekipos vartų. Vėl Andro Švirliuga ir vėl stipriai sukasi kamuolys. Giedrius Matulevičius, na, atrodė, kad sugebėjo susitvarkyti kamuolį ten, bet na, vis tik tai tas kamuolys galiausiai nepaklūsta ir atsiduria už galinės vartų linijos. Taigi, kaip minėjau, šiandien dar žaidžia ir Vilniaus Žalgiris bei Klaipėdos Atlantas, na ir ten vėlgi rungtynės svarbios ypatingai Žalgiriui. Klaipėdos Atlantas, na, tų šansų pakilti iš tos šeštosios pozicijos turi labai, labai nedaug. Reikia penktajame rate iškovoti visas pergalės, reikia tikėtis, kad Kauno Žalgiris neberinks taškų, taigi, na, aišku, įmanoma, bet, kaip jau sakiau, labai, labai sudėtinga. Čia Rokas Krušnauskas ir nuošalė. Yra fiksuojama rungtynių arbitro asistentas. Kelia vėliavėlę į viršų. Algis Jankauskas dar ir pirmiau nei rungtynių arbitro asistentas. Ta padarė, kėlė ranką į viršų ir, na, taip jau, sakykime, sufleravo rungtynių arbitrams, kad, na, Krušnauskas buvo man už nugaros ir Krušnauskas buvo nuošalyje, kelkit vėlę. Aišku, Algis Jankauskas, komandos kapitonas ir ilgus metus A lygoje rungtyniaujantis futbolininkas, turintis kur kas didesnį autoritetą, nei, sakykime, kur kas jaunesni kolegos abiejose ekipose. Aišku, Kauno Žalgirio komandoje neka mažesnis autoritetas yra ir 20-asis numeris Ignas Dedura, kuris, na, ir toliau išlieka seniausių šio sezono A lygos futbolininkų. Vasarą, birželio pirmą dieną, Ignas Dedura atšventė jau 40-ąjį savo gimtadienį, na ir sakykime, centro gynėjai rungtyniaujantis tokiame amžiuje stipriausioje šalies lygoje tikrai yra nedažnas dalykas ir aišku, Ignas yra tikras pavyzdys jauniesiam futbolininkam, na, kaip reikia prižiūrėti save, kaip reikia profesionaliai žvelgti į futbolą. Čia kol kas negali tęsti rungtynių, atrodo, Sandro Gotalas. Ne, vis tik tai Andro Švirliuga yra čia. Na, kontakto su varžovais ten panašu į tai, kad nebuvo, bet Švirliuga pats, bandydamas atlikti perdavimą, bandydamas išmušti kamuolį, atrodo, nukentėjo ir kol kas, na, panašu, kad čiurna timtelėjo kroatas.
Manfredas Lukančiukas siunčia Kroatą bei Sūduvos medikų štabą už šoninės linijos. Gimtadienį šiandien tarp kitko švenčia Andro Švirliuga, prieš rungtynes visas stadionas. Plojimais pasveikino. Na, komandos siela, komandos numylėtiniu tapusi futbolininką. Tiek Vilniaus Žalgiryje rungtyniaudamas, tiek čia Marijampolėje. Na, Andro yra tas žmogus, kuris lipina. Kolektyvą palaiko šiltus santykius su sirgaliais. Na, ir yra tas žmogus, kurį, na, mėgsta visi. Turbūt taip. Grįžta Andro dabar jau į aikštę. Na, viskas gerai. Na, aišku, galbūt tuo momentu ir buvo skausmingas epizodas, na, bet viskas greitai išsisprendžia, šiek tiek pašaldoma koja ir viskas yra gerai. Čia Gratas ir Gedas, yra kraštelyje Kalpačiukas, jam siunčiamas kamuolys. Kalpačiukas į baudos aikštelę, ten Ivanas Kardumas. Be jokių problemų, labai lengvai, na, turėjo turbūt ten būti Rokas Krušnauskas. Rokas Krušnauskas buvo kažkur ties baudos aikštelės linija. Ir į tą perdavimą net ir nereagavo. Na, bet kol kas 15 minučių jau beveik prabėgo. Na, turbūt rungtynių pradžia tokia, kokios galbūt ir galėjome tikėti. Sūduva ilgiau kontroliuoja kamuolį, Sūduva rezga daugiau atakų. Kauno Žalgiris yra priverstas gintis, ginasi visa komanda, bet, na, bent jau kol kas realaus pavojaus prie Martyno Matuzo ginamų vartų taip ir nebuvo. Savo ruoštų kauniečiai jau sugebėjo pačios pirmosios savo atakos metu sukurti pavojingą ataką. Čia pražanga Guilherme Finkleriui. Iš už nugaras šis Edvinui Kloniūnui. Kirto per kojas. Ernestas Mockus, jo, perdavimas tolinį priekį. Na, jeigu kalbėjau apie tai, kad Kauno Žalgirio gynyboje vis dar rungtyniauja 40 metų Ignas Dedura, na tai Ernestas Mockus yra visiška priešingybė. Ernestui Mockui viso labo 18 metų vasaros pabaigoje suėjo ir spėjo jau šis futbolininkas apšilti kojas. Alygoje spėjo ir startinėje sudėtyje sužaisti ir paskutinėse rungtynėse su Palanga kilo į aikštę nuo atsarginių žaidėjų suolo. Lietuvos vaikinų iki 19 metų rinktinės narys yra Ernestas Mockus. Na ir su jaunimo rinktine Mockus rungtyniavo Valentino Granatkino atminimo turnyre užsienyje. Na ir čia štai toks Andro Švirliugos bandymas. Na ir pabaigiant mintį, Ernestas Mockus dalyvavo tame turnyre kartu su rinktine. Rinktinė savo pasirodymą baigė užėmusi ketvirtąją vietą. Tai, na, pakankamai, sakykime, geras ir po ilgos pertraukos pasiektas rezultatas lietuvaičiam. Ir būtent tame turnyre Ernestas Mockus ne tik buvo tos rinktinės kapitonas, bet ir buvo pripažintas geriausiu viso turnyro gynėjų. Na, tokių įvertinimų, sakykime, jauniems lietuviams taip pat nebūna taip, kad dažnai jie jūsų lauktų. Tai be jokios abejonės yra pakankamai malonu turėti tokių futbolininkų lygoje, na, kurie jau būdami ir tikrai jauno amžiaus sugeba žaisti gerai, sugeba konkuruoti ir, na, nesėdi vien tik ant atsarginių žaidėjų suolo. Čia dar viena pražanga. Manfredas Lukančiukas neleidžia ten iš karto labai greitai pradėti tos atakos. Nu, čia perdavimas į niekur. Martynas Matuzas mūsų ekranuose be didesnių problemų. Gaudo kamuolys. Krušnauskas čia gali pakovoti, pakovoja su Algiu Jankausku ir šiam susidūrimas baigėsi pakankamai skausmingai. O Žersonas Asevedo vėl
Vis tik tai kyla nuo vėjos Algis Jankauskas ir nereikia to kamulio išmušti Acevedo. Jau Kauno Žalgirio futbolininkai atrodo buvo pasiruošę. Tiesiog sustoja laukia, kol Acevedo tą kamulį pasiūs už šoninės linijos, bet nieko panašaus. Algis Jankauskas atsistojo, galbūt ir paragintas komandos draugų ir pasakė Algiui Jankauskui, kad na, kamuolys mūsų, jeigu galis tokis. Finkleris, jo štai toks. Na, kūrybingas perdavimas, čia Šviriliuga. Šiandien kol kas kroatas labai rimtai nusiteikęs rungtyniauti atakos maigalyje. Kol kas Andro daugiau laiko praleidžia būtent varžovų aikštės pusėje, varžovų baudos aikštelėje, na, nei prie savųjų vartų. Na, bet žinant Andro, tai tikrai nestebina ir nėra jokia paslaptis, kad na, tai yra futbolininkas, kuris nuolat mėgsta jungtis į komandos atakas. Čia Šviriliuga atbula ranka. Nukautuoja Ilija Kalpačiuką, aišku, nukautuoja per stiprų žodis, bet tiesiog būtent tas mostas ranka parklubdė Šviriliugos oponentą. Štai čia tas epizodas. Per veidą gavo Kalpačiukas, na, bet galima tęsti rungtynes, pražanga yra užfiksuota ir tos standartinės situacijos taip pat gali būti pavojingos. Nors esame įpratę būtent Marijampolės Sūduvą vadinti tą ekipą, kuri yra pavojingiausia standartų metu, tai, na, vėlgi, standartai toks dalykas, kad kiekviena komanda jų metu gali kištelti koją, kištelti galvą ir gali kristi. Tas įvartis čia tęsiasi Kauno Žalgirio išpolis. Sirgedas, jo smūgis, štai taip, Algis Jankauskas pasiaukojančiai, vėl Jankauskas yra priverstas ten mušti kamuolį toliau nuo vartų. Raginis, Kalpačiukas, dar vienas jo perdavimas į baudos aikštelę, čia Figueiredo, sumaištis, Napkauskas ir dabar jau pavyksta. Šiek tiek toliau. Nuo vartų išmušti tą kamuolį aikštės šeimininkam. Kol kas ta rungtynių pradžia, na, nėra tokia labai jau lengva. O jeigu Kauno Žalgiris pradeda savo atakas ir pavyksta jiems, sakykime, atlikti keletą perdavimų, na, kyla problemų Sūduvai. Vis priartėja prie vartų Kauno Žalgirio ekipa, Kalpačiukas leidžia kraštu Figueiredo, perdavimas kiek netikslus ir Figueiredo bei kiti Sūduvos futbolininkai dabar jau priversti grįžti į savo aikštės pusę. Matulevičius. Leimonas. Dar labiau į kraštą. Na, kol kas visai nepastebima šiandien Danielis Offenbacheris, kuris visai nesiniai atliko tą perdavimą atgal. Finkleris. Nors šiaip Offenbacheris kartu su Acevedo dabar yra tie žaidėjai, kurie, na, kuria. Daugiausiai kuria būtent Sūduvos komandos žaidimą ir, na, jeigu pavyktų Mindaugo Čepo komandą išjungti tiek Offenbacherį, tiek Acevedo, na, tas darbas, kovojant dėl taškų, šiandien gerokai palengvėtų. Aišku, negalima pamiršti ir kitų futbolininkų. Čia Leimanas į kraštą. Čia pražanga. Markas Benetas. Jau atrodo, kamuolys buvo palikęs aikštės ribas, bet Benetas vis tik tai dar stumtelėjo Aleksandrą Živanovičių, dabar atsiprašo. Kauno Žalgirio gynėjas, dar kartelį. Ši situacija, na taip, jau kamuolys praktiškai buvo. Kirtės linija dabar, vėlgi, beveik kampinis, bet visai šalia kampinio gairelis. Statosi kamuolį Andro Šviriliuga ir pabandys dar kartelį. Pasiūsti kamuolį į varžovų baudos aikštelę. Ten, aišku, norinčių pasiūlyti savo galvą smūgiui bus į valias. Acevedo, jo perdavimas, Mockus pirmasis prie kamulio.
Nuo to pirmojo. Iš polio Sūduva yra atmušama. Čia daug erdvės turėjo Aleksandras Živanovičius, bet nepavyko techniškai sukantis to kamuolio susistabdyti. Krušnauskas. Pražanga. Čia gali būti ir geltona kortelė. Taip ir yra. Vitalijus Gaidučikas yra baudžiamas ją. Na ir labai nepatenkinti dėl to tiek Sūduvos treneriai, tiek vartininkas Ivanas Kardumas, būtent jis mūsų ekranuose, nepatenkintos aišku ir tribūnos. Vitalijui Gaidučiukui tai yra penktoji geltona kortelė šiame lygos sezone. Perdavimas Krušnausko link, laimi šią mikrodvikovą Rokas Krušnauskas. Na, dėl tokių aišku savo savybių, dėl tvirtai sudėto kūno ir yra vertinamas šis futbolininkas. Čia reiks iš naujo gražinti kamuolį žaidimą Kauno Žalgiriui. Kalpačiukas. Vėl siūlo ten savo paslaugas Figueiredo. Jis prieš Virliugą, Figueiredo bando įsiveržti į baudos aikštelę, to padaryti nepavyksta ir dabar kamuolys skrieja jau už Marijampolės Sūduvos vartų galinės linijos. Pirmasis kampinis šioje aikštės pusėje. Gratas Sirgedas. Ta kampinį pakels. Mušė įvartis Sirgedas paskutinėse. Kauno Žalgirio rungtynėse su Palanga mušė puikų įvartį baudos smūgiu. Dabar perdavimas ir Ivanas Kardumas. Galiausiai griebė kamuolį ore. Na, tuo pat metu vykstančiose rungtynėse Klaipėdoje, na, geros naujienos Sūduvai. Geros naujienos Sūduvai, 22 minutė, Klaipėdos Atlantas rezultatu 1-0. Pirmauja prieš Vilniaus Žalgirį. Na ir jeigu ten, sakykime, nepavyktų Vilniaus Žalgiriui iškovoti 3 taškų, o Sūduva šiandien laimėtų, na, tas penktasis ratas Sūduvai būtų, sakykime, turbūt kur kas malonesnis. Jau nebereikėtų turbūt galvoti apie pergalės kiekvienose rungtynėse. Na, aišku, Sūduva galvotų apie tas pergalės, bet nebūtų jokių didelių problemų, jeigu vienoje ar kitoje dvikovoje tų taškų iškovoti nepavyktų. Bet vėlgi, tiek čia, tiek ten Klaipėdoje, tiksliau Vilniuje, na, laiko dar labai labai daug. Ir tikrai žalgiriečiai, na, praleidę tą pirmąjį įvartį, manau, nesustos ir sieks tą rezultatą išlyginti. O vėliau, aišku, ir persverti, bet, na, Atlantas pastaruoju metu muša visiems, kad ir su kuo tenka žaisti, mušia ir Sūduvai. Nors iš kitos pusės Sūduvai taip pat dabar muša praktiškai visi. Mušia tiek Trakai, mušia tiek Jonava, tiek tas pats Klaipėdos Atlantas. Dar vienas kampinis, trečiasis prie Kauno Žalgirio vartų. Bet kol kas tie kampiniai jokių didelių grėsmių Kauno Žalgirio ekipai nekelia. Čia šansas išbėgti į kontrataką. Aurimas Raginis, na, reikia greičiau viską daryti. Raginis, jo perdavimas į priekį, Gaidučikas ir nuo jo. Kamuolys palieka aikštę, kampinis. Tikrai Gaidučikas galėjo čia sužaisti ir kitaip, galėjo sužaisti užtikrinčiau, galų gale tą kamuolį, na, galbūt už šoninės linijos pasiūsti. Trys du pagal kampinius. Antrasis kampinis prie Marijampolės Sūduvos komandos vartų. Čia ir vėl Gratas Sirgedas. Sirgedas, jo perdavimas vėlgi netikslus.
teks iš užšoninės linijos tą kamuolį dar kartelį gražinti. Kauniečiam Figueiredo, vėl Sirgedas, į baudos aikštelę nepasiekia kamuolys Roko Krušnausko, vėl Sirgedas. Na, kai Sirgedas be traumų, be jokios abejonės yra labai svarbus futbolininkas Kauno Žalgirio komandai, čia Aurimas Raginis ir Ilija Kalpačiukas. Nesusikalba tarpusavyje. Kauno Žalgirio kapitonas tikėjosi, kad jo komandos draugas, na, kirs į baudos aikštelę, kirs gynėjams už nugarų, bet nieko panašaus nebuvo ir Raginio perdavimas tiesiog. Kiaurai Sūduvos gynėjus praskriejo tiesiai į užribį. Živanovičius atgal Leimonui. Vaidas Lavickas šiandien yra paliktas ant atsarginių žaidėjų suolo Sūduvos gretose ir būtent dėl to Aleksandras Živanovičius yra priversta žaisti krašte, nors tai tikrai nėra jam naujiena šiame sezone, kai Slavickas buvo iškritęs dėl traumos, Živanovičius nuolat. Ten žaidė. Krušnauskas yra greunamas be pražangos. Čia Kalpačiukas. Užtikrintai perima kamuolį iš Gjolerme Finklerio, atlieka perdavimą į priekį. Raginis prie kamuolio pirmasis nesuskumba. Offenbacheris, vėl Finkleris. Na, kol kas Finkleris yra tas žmogus, kuris dažnai būna su kamuolio, Sevedo. Jo perdavimas Živanovičiui ir štai taip Ernestas Mockus. Užkerta kelią varžovų futbolininkui. Dar vienas kampinis. Dar kartelį ši situacija, na ir paskutinėmis akimirkomis. Ernestas Mockus sugebėjo tą kamuolį išmušti į vartį, skanduoja Marijampolės Sūduvos ir galiai, kurie, na, net ir nepabūgo tokio žvarbaus rudeniško oro. Čia smūgis ir ojojoj. Martynas Matuzas. Tiesiai jam į rankas. Kamuolys. Na, bet faktas tas, kad leido smūgiuoti į vartus Žalgirio gynėjo, čia dabar jau ir žalias aprangas vilkinčios komandos atsakas Figueiredo. Dabar jau spėja grįžti Sūduvos futbolininkai savo aikštę. Čia dar vienas kampinis. Gratas Sirgedas pamėgino smūgiuoti iš toli. Keturi trys pagal kampinius. Nemažai, o čia dar kartelį grįžtame į tą epizodą Kauno Žalgirio baudos aikštelėje. Aleksandras Živanovičius pamėgino smūgiuoti galvą ten. Na, bet tiesiai Martynui Matuzui rankas. Skriejo kamuolys ir aišku, jokių problemų vartininkui tai nesukėlė. Aišku, visai kas kita būtų, jeigu tas kamuolys būtų skriejęs kažkur į kampą ir panašiai. Sirgedas šį kartą perdavimas nuo kampinio gairelės. Beneta, Dedura, Sirgedas kamuolį išsaugo. Beneta, Snapkauskas, vėl Gratas Sirgedas, pats Snapkauskas rūksta į baudos aikštelę. Čia pražangos prieš Žoao Figueiredo nėra. Gotalas. Labai lengvai įveikė Ernestą Mockų ir dabar Mockų yra rodoma geltona kortelė. Na, jau pačioje pradžioje, kai Mockus leido priimti Gotalui kamuolį, na, buvo pavojingo. Čia Gotalas, na, gavęs per kojas, dar ir turi ką pasakyti jaunajam oponentui. Na, turbūt nėra čia ką sakyti, sakykime, tiesiog žaidybinis epizodas ir geltona kortelė, taip viskas logiškai rungtynių arbitram jokių priekaištų dėl to. O Gotalui tikrai nėra jokio reikalo tokiose situacijose karščiuotis. Ernestui Mockui tai yra pirmoji geltona kortelė šiame lygos sezone. Kalpačiukas.
Vėl Mockus prieš Sandro Gotalą ir šį kartą Sandro Gotalas sąlyginai atsikeršyje savo oponentui. Šį kartą būtent šiam puolėjui iš Austrijos yra fiksuojama pražanga. Ignas Dedura mūsų ekranuose apie šį futbolininką šiandien jau kalbėjome. Na jau net ir po praėjusio sezono buvo kalbų, kad Dedura baigs savo karjerą. Šiame sezone turėjo būti kaip labai retai žaidžiantysis treneris, bet realybė yra tokia, kad šiandien Dedura žaidžia savo 10-ąjį mačą, o čia įvartis. Danielis Offenbacheris ir Sūduva priekyje 1-0. 34-ąją mačo minutę Austras išveda. Sūduva į priekį pasinaudoja skylėmis Kauno Žalgirio gynyboje, o čia visų pirma Žersonas Asevedo. Maestro perdavimas ir Offenbacheris nebepalieka jokių šansų Martynui Matuzui ir išveda savo komandą į priekį. Vienas nulis, na ir tikrai negalime sakyti, kad Sūduva buvo visa galva geresnė komanda iki to įvarčio. Taip, Sūduva ilgiau buvo su kamoliu, taip Sūduva dažniau lankėsi šalia ir pačioje baudos aikštelėje, bet iki šiol nieko nuveikti nepavyko. Vilniuje tuo metu Žalgiris lygina rezultatą rungtynėse su Klaipėdos Atlantu. O Danieliui Offenbacheriui tai buvo viso labo antrasis įvartis šiame A lygos sezone. Žalgirio atsakas, Kalpačiukas, Beneta šansas smūgiuoti. Aurimas Raginis. Liks kamuolys Kauno Žalgiriui. Žersonas Asevedo. Jis įrašė jau nesuskaičiuojama kiekį rezultatyvių perdavimų. Dedura, štai toks jo bandymas smūgiuoti iš labai toli. Nesėkmingas. Mažiau nei 10 minučių lieka iki pagrindinio pirmojo kėlinio laiko pabaigos. Sūduva, tą darbą minimum jau atliko. Į priekį išsiveržti pavyko, čia žalgiriečiai štai taip. Pasitinka Sūduvos futbolininkus prie pat jų baudos aikštelės, neleidžia Ivanui Kardumui lengvai žaisti kamuolio komandos gynėjams. Finkleris, jo lenktynė su Tomu Snapkausku, bet kamuolys tiesiog skrieja už šoninės linijos, o ten kol kas negali rungtyniauti Rokas Krušnauskas. Na, bet panašu, kad viskas gerai. Galės gražinti kamuolį iš šoninės linijos dabar Tomas Napkauskas. Ten to kamuolio priimti yra nusileidęs labai žemai net ir Gratas. Sirgedas, čia Finkleris, jo perdimas iš karto Gotalui į priekį. Gotalas įjungia reaktyvinį režimą, bando aplenkti visus, bando visus apibėgti. Kamuolys ir toliau. Sūduvos kontrolėje. Finkleris prieš Sirgedą, vėliau prieš Kalpačiuką, pražangos. Norėtų Marijampolėje susirinkęs ir gali, bet tos pražangos čia rungtynių arbitrai neižvelgia ir tiesiog iš šoninės linijos tenka gražinti kamuolį Andro Švirliugai. Valosi kamuolį Švirliugą. Tai aišku reiškia, kad toli bus metamas tas kamuolys. Šį kartą nevykusiai tą daro Kroatas, nieko iš komandos draugų taip pat nėra ten.
Matuzas trukdo jam. Aukštai ore Povilas Leimonas. Ir dabar jau žalgiriečių. Bandymas ieškoti kontratakos galimybių. Tų galimybių buvo, bet jų nerado. Mindaugo Čepo vadovaujama komanda. Vaidučikas. Acevedo. Pastaruoju metu labai gerą formą demonstruoja Acevedo. Daug klaustukų buvo tuo metu, kai Sūduva rungtyniavo UEFA Europos lygos atrankoje. Bet po jos, na, atrodo, vėl naują kvepavimą įgavo Acevedo. Ir dabar muša įvarčius, dalina rezultatyvius perdavimus. Ir kaip jau minėjau, kaip ir Danielis Offenbacheris yra labai svarbus komandos žaidėjas. Jankauskas toli nuo savųjų vartų. Leimonas. Švirliuga turi čia nemažai erdvės, ypatingai savo aikštės pusėje. Giedrius Matulevičius. Na, šiaip pastaruoju metu ne Matulevičius, o Čadženovičius rungtyniaudavo aikštės centre. Bet kaip jau minėjau, Čadženovičius patyrė traumą ir negali. Nu, šiandien rungtyniauti apskritai. Šiame sezone Sūduva yra nelaimėlių komanda, kalbant apie traumas. Viena po kito. Futbolininkus tos traumos retina ir ypatingai, sakykime, skaudu buvo tos skaudžiai tos traumas kainavo prieš UEFA Europos lygos kovas, prieš čempionų lygos kovas. Figueiredo, jo smūgis ir tiesiai Ivanui Kardumui rankas. Na, tiesiog nepavyko. Gero smūgio atlikti Brazilui. O čia jau ir Sūduvos. Atsakas. Sandro Gotalas. Acevedo. Štai taip, iš karto ryštasi smūgiuoti legionierius iš Čilės. Na, bet šį kartą iki sėkmės trūko labai labai daug. Martynas Matuzas vėl nuo savųjų vartų. Na, kad ir kaip, pasibaigtų tas pirmasis kelinys. Antrajame kelinyje, manau, Mindaugo Čepo komanda galimai turėtų labiau mestis į ataką. Vis tik tai nelabai daug ką turi prarasti. Kauno Žalgiris šiuo metu, kaip jau minėjau, situacija turnyrinėje lentelėje yra tokia, kad na, kristi žemyn realu, bet na, sudėtinga kilti aukštyn taip pat realu, bet sudėtinga. Taigi, kaip ir sakiau, skirtingai nei Sūduvai, tas taškų praradimas šiandien čia būtų nebūtų labai didelė problema, tuo labiau, kad žaidė būtent prieš Lietuvos čempionus, prieš komandą, kuri yra arti to, kad antrus metus iš eilės triumfuotų Lietuvos A lygoje. Tiesiog kontroliuoja kamuolį dabar net ir savo aikštės pusėje Sūduva, na, kodėlgi ne. Jie turi persvarą, galbūt norisi tiesiog ramiai užbaigti pirmąjį kėlinį. Aišku, atsiradus progai ir kažką pamėginti sukurti, Leimonas čia stringa. Čia pat susigražina. Kamuolį sau, Živanovičius, Matulevičiui. Gotalas, atgal, Haidučikas. Acevedo yra ten priekyje vėl. Offenbacheris jam siunčiamas kamuolys. Ignas Dedura šį kartą prižiūri Sūduvos pirmojo įvarčio autorių. Acevedo, geras perdavimo Švirliūgai, reikia mušti įvartį. Ojojojojoj. Kaip gelbsti savo komandą dabar Martynas Matuzas, bet koks buvo Žersono Acevedo perdavimas. Na,
kaip tikras maestro. Šiandien perdavimus skirsto Žersonas Acevedo. Pritruko Andro Švirliugai tik šiek tiek tikslumo, na, bet aišku nebuvo itin patogu smūgiuoti, vis tik teko jau tą daryti praktiškai pirštų galais kroatui. Na ir dar kartelį tik tai patvirtino mano žodžius Acevedo, kad jis ir Offenbacheris yra tie žaidėjai, kurie kuria. Suduvo žaidimą, galbūt ypatingai šiandien Offenbacheris netiek, bet Acevedo, na, viskas. Viskas šiandien sukasi per šį legionierių iš Čilės. Dabar Acevedo keičia kryptį. Offenbacheris, na, galėjo sukti žaisti pats, turėjo erdvės, bet norėjo viską vienu lietimu padaryti su Gjelerime Finkleriu, o pastarasis buvo kaip tik tuo metu nukirstas. Ir rungtynių arbitras Manfredas Lukančiukas fiksuoja pražangą šioje situacijoje dar kartelį. Ši situacija, na ne, čia Ernestas Mockus tiesą sakant nieko neleistino nepadarė. Pats Finkleris, na, nesėkmingai leidosi ant vėjos. Na, bet šioje vietoje rungtynių arbitrai praleido šitą pro akis ir, na, skyrė pražangą būtent jaunaja Kauno Žalgirio komandos futbolininkui. Dar viena standartinė situacija. Offenbacheris, jo perdavimas į baudos aikštelę Živanovičiaus link. Perimtas kamuolys, Finkleris, jo smūgis tiesiai į Edviną Klaniūną. Šansas Kauno Žalgiriui galbūt užbaigti kėlinį, jeigu nebus kompensuoto laiko pirmajame kėlinyje. Čia pražanga dabar jau Gjelerime Finkleriui. Ir vis tik tai yra. Yra pridėto laiko vieną minutę. Ta minutė jau prasideda, na, ir po vieną, po maksimum dvi atakas dar turi. Abi komandos, čia šansas kauniečiams pamėginti tą rezultatą išlyginti. Standartinė padėtis, Aurimas Raginis prie kamuolio, na, ten buvo akimirka, kai buvo galima greitai žaisti kamuolį, to padaryti nepavyko ir praktiškai visa komanda yra ties Sūduvos baudos aikštele. O kamuolys visoje toje masėje suranda ne ką kito, o Ivaną Kardumą, kuris nieko nelaukia. Siunčia kamuolį tolyn. Su buvusiu komandos draugu Martynu Matuzu dabar pasimušinėja kamuolį Kardumas. Paskutinės pirmojo kėlinio sekundės tiksi. Rungtynių arbitras Manfredas Lukančiukas skelbia apie pirmosios rungtynių pusės pabaigą. Po jos Marijampolė Sūduva rezultatu 1-0. Pirmauja prieš Kauno Žalgirį po Danielio Offenbacherio įvarčio. Dabar pertrauka ir susitiksime po jos. Kazino. Emocijos. Ir įvartį! Kova, ryštas ir pergalės. Lietuvos futbolo lyga, kurie žaidžia geriausias Lietuvos futbolo klubinės komandos. Visas A lygos varžybas tiesiogiai stebėk naujienų ir pramogų portale tv3.lt. Labadiena, futbolo aistruoliai, sveikiname su jumis iš Marijampolės ir šiandieną čia paskutinio pirmojo A lygos rato
turo rungtynės, 7-ojo turo mačas ir Marijampolės Sūduva paskutinėme ture, pirmajame rate namuose priima Kauno Žalgirio komandą, na apskritai šiame sezone traumos, tokie epizodai gali išmušti komandą iš vėžių. Čia Švirliūga, jo perdavimas į baudos aikštelę, Matuzas. Komanda praėjusiame ture, Sūduva čia namuose 2-1 palaužė Klaipėdos Atlantą. Nors vienu metu pirmavo rezultatų 2-0, tuo metu Kauno Žalgiris praėjusiame ture. Čia labai pavojinga situacija ir muša kamuolį nuo Vartūrskas iš karto siunčia kamuolį dar toliau nuo savų į vartų. Sisilija Asevedo, puikus perdavimas Andro Švirliūgai šis. Jau prie baudos aikštelės prieigų, čia perdavimas į baudos aikštelę ir įvartis Ovidijus Verbickas 1-0. Įvartis į rūbinę, Ovidijus Verbickas per pridėtą laiką muša įvartį, na ir Sūduva vis tik tai įrodo, kad tas šiokia tokia žaidybinė persvara gali duoti įvartį, aišku gaila iš kitos pusės ir Kauno Žalgirio komandos, na tikrai ta persvara, kurią Sūduva kartelį. Martynas Matuzas nuo savųjų vartų. Tadičius. Asevedo, koks perdavimas Josipui Tadičiui. Čia gali būti pavojinga ir Martynas Matuzas. Kyštė didelė Sūduvos pajėgos vėl. Varžovų baudos aikštelė, Švirliūga, jo perdavimas Algis Jankauskas prie kamuolio. Pirmasis bando jį numesti tolimojo virpsto link. Asevedo, štai toks smūgis ir dar kartelį į skersinį. Čia prašo. Ir kaip ir sakiau, Mindaugas Čiapas kol kas keitimo atlikti šios dienos rungtynėse nesiryžo. Čia gali būti pavojinga Mickevičius ir 1-1. Štai taip ir lygina rezultatą Ernestas Mickevičius. Tik pasakiau, kad na, nėra labai pastebimas Kauno Žalgirio komandos polėjas, bet suklyst berods Vitalijus Gaidučikas. Lygioje vietoje taip ir yra, na ir polėjai aišku už tokias klaidas nedovanoja ir dabar jau varžovų vartus, na ir bet kol kas Mindaugas Čiapas tų keitimų atlikti neskuba. Sisilija varžovų baudos aikštelė, jo perdavimas Verbickas, jo smūgis ir įvartis Ovidijus Verbickas 2-1. Na kokią formą Ovidijus Verbickas demonstruoja ir kokius įvarčius pastaruoju metu muša Sūduvos lyderis, na ilgai Kauno Žalgiriui pasidžiaugti, Ovidijus Verbickas neleido ir 66 mačo minutė Ovidijus Verbickas muša antrąjį savo įvartį šios dienos rungtynėse, muša ketvirtąjį įvartį šiame A lygos sezone. Dar kartelį pasižiūrėkime iš tuo taikiniu, kurio ieško komandos draugai varžovų baudos aikštelėje. Sisilija Andro Švirliūga, greičiu, vėl naudojasi Švirliūga, jo perdavimas ir 3-1. Josipas Tadičius nuo šalies nėra ir mušamas dar vienas įvartis, dabar jau Sūduva kur kas geresnėje pozicijoje negu buvo prieš tai, lieka 20 minučių iki pagrindinio šių rungtynių laiko pabaigos, na ir dar kartelį visa ši situacija tiesiog nespėja paskui Andro Švirliūga Kauno Žalgirio komandos futbolininkai, o vėliau jau juvelyrinis perdavimas. Josipas Tadičius pabėga nuo Igno Deduros, dar viena Deduros klaida. Tadičius labai didelės Sūduvos futbolininkų pajėgos varžovų aikštės pusėje ir Asevedo deda galutinį tašką šiame mače. Josipas Tadičius įsirašo rezultatyvų perdavimą, o Džersonas Asevedo muša dar vieną įvartį, 4-1, sužaidus 84 minutės šiose rungtynėse ir dabar jau aišku, iš Sūduvos pergalės šiandien niekas nebeatims, sveikina savo komandos draugą Sūduvos žaidėjai. Sūduva švenčia 6-ąją pergalę per 7 susitikimus, šį kartą rezultatu 4-1. Laba diena, futbolo aistruoliai, A lyga jūsų ekranuose ir netrukus čia atidėtos 14-ojo turo rungtynės kauniečiams Jonavoje, bet tai nesutrukdė iškovoti pergalės ir to padaryti ganės. Beneta 21-asis, Tomas Napkauskas 24-asis, Arūnas Klimavičius 33-asis. Legionierius iš Brazilijos, čia labai pavojinga situacija. Perdavimas, na bet vėlgi Asevedo yra patyręs futbolininkas, čia gali būti pavojinga. Patyręs traumą, kurį laiką dabar
A lygoje jo rungtyniaujančio nematėme, čia gali būti pavojinga. Ir Deividas Mikelionis vėl. Leimonas vėl paliktas ant atsarginių žaidėjų suolo. Šansas Kauno Žalgiriui, Simonas Paulius šauna iš toli ir Ivanas Kardumas. Lyginasi vis tik tai pastaruoju metu ir kauniečiams. Pavyksta ilgiau pakontroliuoti kamuolį, Raginis į baudos aikštelę, Figueiredo smūgiuoja į vartus. Neįveikiamas, o kitu atveju gali net ir pabloginti situaciją komandoje. Čia smūgis į vartus ir įvartis Giedrius Matulevičius 1-0. Bet pasinaudoja Sūduva tuo ginklu, kuris veikia praėjusiame sezone. Muša į vartį po standartinės situacijos. Na ir prieš tai kalbėjau apie tai, kad nemuša šiemet Sūduva į vartį po standartų. Dabar matome visai, ką kitas Slavickas čia įsirašys. Rezultatyvų perdavimą, na ir traukės jo perdavimas į baudos aikštelio Ovidijaus Verbicko link. Na ir čia Gabrielius Zagurskas, čia Ovidijus Verbicas laimi. Mikro dvikova pražangos nėra. Kerla, Matulevičius, štai taip, žaidžia Giedrius Matulevičius į baudos aikštelę ir aikštėje pasirodė Pijus Širvys. Čia Gabrielius Zagurskas, gali būti pavojinga, Markas Beneta baudos aikštelėje, smūgis. Tik jie pirmauja, jie yra savo padėties šeimininkai ir gali pažaisti drąsiai ir ramiai. O čia įvartis Ovidijus Verbickas atlieka puikų perdavimą. Ridžino Sicilija niekieno netrukdomas baudos aikštelėje smūgiuoja tiksliai. Ir dvigubina Marijampolės Sūduvos persvarą 55. Mačo minutė Ridžino Sicilija. Širvys, šokdina Vaidas Slavickas Širvys į baudos aikštelę. Zagurskas, jo smūgis. Nepavyksta mėtinai jaunas Julius Kasparavičius, kuris nuolat turintis progų sužaidžia gerai. O čia Ovidijus Verbickas. Ginti čia Semiras Kerla, ryštasi smūgiuoti. Čia gaunasi nesmūgis, o perdavimas. Prašo 11. Figueiredo, jo, reidas, smūgis į vartus ir Ivanui Kardumui juos ir priimant varžovų aikštės pusėje. Čia juvelyrinis Asevedo perdavimas ir kokios progos vėl. Veikia perdavimo ten Andro Švirliukai, tas perdavimas yra Švirliuką ir 3-0. Kaip klysta ten Markas Bennett, na, negalima taip atmestinai atiduoti kamuolio varžovui ir Sūduvos krašto gynėjas Andro Švirliuką muša dar vieną įvartį į Kauno Žalgirio vartus. 3-0 ir tai turbūt jau yra čia varžovo, Zagurskas į kraštą, Simonas Paulius ištampytas Sūduvos gynybos, smūgis ir įvartis, bet nuošalė. Išsaugo kamuolį aikštėje, Pijus Širvys. Piktas, kad jo įvartis nėra įskaitytas, o čia Simonas Paulius. Turėjo šansą švelninti. Pažiūrės, ką šioje situacijoje pavyks nuveikti Sūduvai. Čia vėl pavojinga. Kūnas Zagurskui. Ir rungtynės yra baigtos. Darius Petraška skelbia apie rungtynių pabaigą. Dėkoja futbolininkai vieni kitiems už kovą. Prasidės. Jau visai netrukus 19-asis turas sekmadienį komandos vėlgi. Galbūt šiandien, jeigu kalbėtume apie Kauną Žalgirį, čia pavojinga situacija top šiandien. Dabar Švirliuga jau tvirtai priima sprendimas. Smūgis kamuolys. Švirliuga. Smūgis į vartus. Čia skersinis. Labai pavojinga situacija. Kauniečiai Jurijus Mamajevas taip pat jau netoliese varžovo baudos aikštelės. Figueiredo, jo smūgis ir Ivanas Kardumas. Dar kartelė Aurimas Raginis. Zagurskas, galingas jo šūvis, dar kartelis Simonas Paulius ir virš vartų. Čia yra šansas pagalvoti ir apie kontrataką. Jurijus Mamajevas. Aurimas Raginis, Švirlių. Jo, perdavimas į baudos aikštelę, Figueiredo. Kamuolį išmuša. Algis Jankauskas, jo perdavimas, Semiras Kerla, bando smūgiuoti štai taip per save. Na, Patilbaitis. Benetai, šis turi erdvės į baudos aikštelę. Širvys nusimeta kamuolį, smūgis į vartus ir įvartis. 1-0, 61-oji mačo minutė. Pijus Širvys daro tai, ką darė ir pirmajame šių komandų mače sekmadienį. Muša įvartį, tiesa, tą kartą tas įvartis nebuvo įskaitytas. O dabar prašau, Kauno Žalgiris išsiveržė į priekį ir Lietuvos čempionai atsidūrė, na, iš jų. Lieka su kamuoliu Sūduva, bet tenais taip ganėtinai keistai.
atsitraukia nuo Sūduvos futbolininkų Figueiredo. Čia smūgis ir dar kartą kamuolys skrieja už nebe vartų. Galima tikėtis, Raginis į baudos aikštelę, smūgis į vartus. Kažvanovičius vėl Asevedo. Perdavimas į baudos aikštelę, geras perdavimas ir kokios progos dabar neišnaudoja Sūduva. Rezultato. Figueiredo baudos aikštelėje, į baudos aikštelę Raginis bando smūgiuoti vėl visai yra kaip reikiant. Su pagerinęs gynybą, pagerinęs žaidimą ir šiandien tas padeda švęsti pergalę. Tas šiandien... BetSafe. Lažybos kazino. Emocijos. Ir įvartį! Kova, ryštas ir pergalės. Lietuvos futbolo lyga, kurie žaidžia geriausias Lietuvos futbolo klubinės komandos. Visas A lygos varžybas tiesiogiai stebėk naujienų ir pramogų portale tv3.lt. BetSafe. Lažybos kazino. Emocijos. Ir įvartį! Kova, ryštas ir pergalės. Lietuvos futbolo lyga, kurie žaidžia geriausias Lietuvos futbolo klubinės komandos. Visas A lygos varžybas tiesiogiai stebėk naujienų ir pramogų portale tv3.lt. Taigi grįžtame į Marijampolę, netrukus čia antrasis rungtynių tarp Kauno Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos. Kėlinys ir rezultatas ką tik buvo. Jūsų ekranuose Sūduva po vienintelio Danielio Offenbacherio įvarčio pirmauja. Rezultatu 1-0. Na, turbūt rezumuojant tai, kas vyko pirmajame kėlinyje, na, negalime pasakyti, kad Sūduva, na, visiškai dominavo ir visiškai į vieną pusę vyko rungtynės, nieko panašaus. Kauno Žalgiris taip pat turėjo savų progų, Kauno Žalgiris taip pat bandė kurti pakankamai dažnai, priartėdavo prie Sūduvos vartų, bet, na, tų progų, kurias turėjo išnaudoti, nepavyko ir dabar kauniečiai būtent ir pradeda antrąjį kėlinį savo ataką. Kampinis, vos prasidėjus kėliniui, pirmajame kėlinyje tų kampinių buvo labai, labai daug. Ketvirtasis kampinis prie Sūduvos ginamų vartų. Ten ir vėl tradiciškai keliauja Gratas Sirgedas. Ir aišku, krūva žaidėjų baudos. Aikštelėje Sirgedas, jo perdavimas, Kloniūnas ir oi. Ivanas Kardumas ten paskutinę akimirką kyštelėjo ranką ir, na, praktiškai nuo Edvino Kloniūno galvos. Ta kamuolį sugebėjo nuimti. Pertraukos metu nei vienoje, nei kitoje komandoje keitimų nebuvo, taigi dar kartą galime susipažinti su 11-ukais, kurie šiuo metu yra aikštėje abiejose ekipose. Taigi pradėkime vėl nuo aikštės šeimininkų. Vartuose 12-asis numeris Ivanas Kardumas, 3-asis Vitalijus Gaidučikas, jis pirmajame kelinėje užsidirbo geltoną kortelę, 6-asis Povilas Leimanas, 9-asis Andro Gotalas, 11-asis Andro Švirliuga, 15-asis Aleksandras Živanovičius, 17-asis Giedrius Matulevičius, 21-asis Džersonas Asevedo, jis atliko rezultatyvų perdavimą, 23-asis Guilherme Finkleris, 82-asis komandos kapitonas Algis Jankauskas ir vienintelio įvarčio autorius kol kas 92-asis numeris Danielis Offenbacheris, komandos vyriausiasis treneris Vladimiras Čeburinas. Sūduva lieka su kamoliu, jie gražins jį iš ušorinės linijos. Tuo metu Kauno Žalgiris, vartose pirmasis numeris Martynas Matuzas, čia pražanga yra fiksuojama.
Taip pat 9-asis numeris komandos kapitonas Aurimas Raginis, 10-asis Gratas Irgedas, 18-asis Edvinas Kloniūnas, 19-asis Markas Beneta, 20-asis Ignas Dedura, 21-asis Tomas Napkauskas, 33-asis Žao Figuredo, 59-asis Ilija Kalpačiukas, 88-asis Ernestas Mockus, jis gavo geltoną kortelę ir 95-asis numeris Rokas Krušnauskas, komandos vyriausias treneris Mindaugas Čepas. Standartinė padėtis. Tokių progų labai daug pirmoje rungtynių pusėje Sūduva neturėjo. Perdavimas Finkleris, ten buvo jam, atrodo, siunčiamas kamuolys. Leimonas, štai toks jo bandymas, pataikyti į vartus nepavyksta. Na, ir pirmajame kelinyje apie tai kalbėjome. Tuo pat metu vyksta dar vienos paskutinio ketvirtojo A lygos rato turo rungtynės ir jose susitinka Vilniaus. Žalgiris bei Klaipėdos Atlantas, Atlantas pirmasis išsiveržė į priekį, tačiau vėliau Vilniaus Žalgiris sugebėjo atsakyti dviem įvarčiais ir po pirmojo kėlinio ten Vilniuje pirmauja rezultatu 2-1. Tiesa, svarbu paminėti tai, kad Livio Antalis prieš save išvydo raudoną kortelę ir antrajame kelinyje žalgiriečiai turės verstis be vieno futbolininko, žais mažumoje ir na, išlaikyti tą turimą persvarą gali būti sudėtinga, ar aišku Sūduva. To tik ir laukia, aišku, su ta mintimi, kad ir pačiai pavyks išlaikyti persvarą čia Marijampolėje. Krušnauskas buvo atsidūręs nuošalėje. Kol kas, kaip jau minėjau, nei vienos, nei kitos komandos treneriai, na, keitimų atlikti nesiryžo, bet tiek ant vienos, tiek ant kitos komandos suolo yra žmonių, kurie gali žengti į aikštę, kurie gali pamėginti pagyvinti žaidimą. Kalbant apie Sūduvą, tai visų pirma Ridžino Sicilija, Robertas Vežiavičius, tie keitimai, kurie, na, dažnai pasirodo aikštėje ir kartais net ir startinėje sudėtyje. Taip pat yra mano minėtasis Migretas Topčiagičius, yra Vaidas Lavickas, Marius Činikas, Julius Kasparavičius ir atsarginis vartininkas Ignas Plukas. Tuo metu kitoje barikadų pusėje vartininkas Deividas Mikelionis, Ernestas Mickevičius, Matas Popira, Pijus Širvys, Matas Dedura ir Jurijus Mamajevas. Kauno ekipos atsarginių žaidėjų suolas atrodo gal kiek ir skiščiau, pavadinkime taip. Perdavimas ir ojojojojoj. Tomas Napkauskas ten pamėgino kištelti koją, jos kištelti vietoje nesigavo, o Gratas irgi tas vos nenukreipė kamuolio tiesiog iš čia į vartus, dar kartelį ši situacija ir labai labai nedaug trūko. Juolab, kad šiame sezone Sirgedas yra mušęs panašų įvartį, Dariaus ir Girieno stadione yra nuginklavęs. Vienos iš komandų vartininką būtent taip, iš, na, praktiškai iš identiškos pozicijos. Ten tada irgi lygiai taip pat kamuolys prieš pat vartus atšoko ir leidosi būtent į vartus vėliau. Sūduva kol kas, aišku, jokių būdų negali jaustis, na, jau iškovojusi tris taškus šiandien, nieko panašaus. Vladimiro Čiaburino komanda turi ir toliau būti maksimaliai susikaupusi, nes taip, persvara yra, bet tas vienas įvartis viską gali vėl stipriai pakeisti ir gali vėliau brangiai kainuoti. Čia Sirgedas, jo geras perdavimas Figueiredo. Pabando viską pats. Brazilas išspręsti, visko išspręsti pačiam nepavyksta. Pavyksta uždirbti tik dar vieną jau eilinį kampinį. Na, bet kol kas tie kampiniai, kaip jau minėjau, Sūduvai didelių problemų nekelia. Vėl Gratas Irgedas keliauja prie kampinio gairelės, na, jau minėjau.
kai Sirgedas rungtyniauja ir yra sveikas, yra vienas pagrindinių žmonių Mindaugo Čepo komandoje ir šiandien tuo puikiai galima įsitikinti. Sirgedo pilna visur, dabar jo perdavimas, čia smūgis ir oi, oi, oi. Ivanas Kardumas dabar traukia mirtiną smūgį. Dar kartelį. Ši situacija Sirgedas, na ir šį kartą stiprus, tikslus perdavimas ir tokių perdavimų kol kas trūko. Tomas Napkauskas pamėgino smūgiuoti, dar vienas kampinis. Jau šeštą kartą kelia kampinį kauniečiai, šį kartą nusprendžia jį žaisti. Sirgedas vėl į baudos aikštelę, šį kartą niekas iš komandos draugų į perdavimą nereaguoja. Beneta bando smūgiuoti, o čia gali būti labai pavojinga, Gotalas vis tik tai nespėja. Ilja Kalpačiukas buvo kiek arčiau, bet na, akivaizdžiai buvo Gotalas gerokai greitesnis už Ilja Kalpačiuką. Krušnauskas nepavyksta įsiveržti į baudos aikštelę, Kalpačiukas. Aurimas Raginis, jo bandymas labai nevykęs. Į Sūduvos Sakalų tribūną skrieja kamuolys. Pasištikimiausius Marijampolės Sūduvos sirgalius. Dabar tenka keliauti. Kamuolius padavinėjantiem berniukam. Na, bet kol kas tokia, sakykime, pakankamai nebloga Kauno Žalgirio komandos pradžia. Dabar dar vienas perimtas kamuolys, Figueiredo. Kloniūnas nepavyksta. Numesti kamuolio niekam iš komandos draugų, o vėliau jau ir pražanga. Kol čia, kol kas rezultatas nesikeičia, Vilniuje Žalgiris net ir be vieno futbolininko rungtyniaudamas muša jau trečią įvartį į Klaipėdos Atlanto vartus, čia Sevedo. Ir labai nedaug pritrūko, kad Danielis Offenbacheris ten būtų išvestas vienas prieš Martyną Matuzą. Na vėlgi, Kauno Žalgiris antrą kėlinį pradėjo labai drąsiai, pradėjo daug atakuodamas, bet jokių būdų negali Mindaugo Čepo ekipa pamiršti ir savųjų vartų saugumo. Gotalas. Ir prieš tai Sūduva tos atakos metu, kai na, nutraukė vėliau tą ataką, aišku, kauniečiai Sūduva parodė, kad taip pat moka kontratakuoti ir jeigu kauniečiai taip drąsiai jaučiasi atakuodami, na, gali turėti problemų gynyboje. Čia Markas Benetas lystelė, atrodo skaudžiai nusileido ant žemės, jis dabar Sūduvos išpuolį Švirliūga, jo smūgis virš vartų. Na, įdomu, kas ten nutiko Markui Benetai, tiesiog futbolininkas slystelėjo ir atrodo, na, taip nemaloniai nusileido ant rankos, bet gali tęsti rungtynes Benetą, jis jau stovi, jis jau ant vėjos ir keliauja. Arčiau aikštės vidurio. Matuzas gražina kamuolį į aikštę. Beneta. Pritrūksta šiek tiek tikslumo, kad atliktų perdavimą Aurimui Raginiui. Asevedo, Offenbacheris, Matulevičius į kraštą Živanovičiui. Na, vaizdas šiek tiek primena tai, ką matėme pirmojo kėlinio pabaigoje. Kai Sūduva stengiasi kontroliuoti kamuolį, stengiasi, na, ištraukti tuos Žalgirio futbolininkus iš jų aikštės pusės, o Sandro Gotalas yra nuošalyje. Nepaisant to, kad, na, abu su Ignu Dedura atbėgo ten iš gilumos, Gotalas buvo nuošalyje ir nesvarbu, kad grįžo jis į tą zoną, kur na, nebėra nuošalės. Živanovičius gražins kamuolį žaidimą. Žaidimą.
Matulevičius gražiai žaidžia čia su Danieliu Offenbacheriu, šis skuodžia į priekį. Ir Markas Beneta čia be pražangos. Susitvarko su oponentu, na, Tomas Napkauskas galėjo galbūt ir į priekį Ilja Kalpačiuko paieškoti. Acevedo. Geras Acevedo perdavimas ir čia Martino Matuzo rankose kamuolys. Na, bet ir vėl. Viskas prasideda nuo Gersono Acevedo. Dar kartelį. Ši ataka stiprus, tikslus perdavimas kertantis visą Kauno Žalgirio gynybą. Na ir vėlgi, kaip minėjau, kol kas ir Kauno Žalgirio. Komandos viltis šiandien pakovoti dėl taškų yra, na, dar vis pakankamai reali. Čia pražangos. Norėtų Suduvos ir galiai, norėtų jos ir Aleksandras Živanovičius, na, bet čia nebuvo. Panašu į pražangą, turbūt taip. O Suduvos gretose bręsta pirmasis keitimas. Ridžino Sicilija, 94-asis komandos numeris pasiruošęs. Pasirodyti aikštėje, na ir turbūt nieko nenustebintų, jeigu vietoje Sandro Gotalo arba Danielio Offenbacherio. Pasirodys aikštėje Sicilija. Vienas rezultatyviausių mūsų Duvos futbolininkų šiame sezone. Čia Figueiredo. Ilgai lieka su kamuoliu, sumaištis ten baudos aikštelės prieigose. Acevedo. Perdavimas į priekį, šį kartą kiek netiksliai, kiek per stipriai. Čia kauniečių ataka, Rokas Krušnauskas. Bando pasmugiuoti kairę koją ir vos neusuka kamuolio į vartus. Keitimas Suduvos komandoje. Taip, vietoje Sandro Gotalo. Aikštėje pasirodo Ridžino Sicilija. Baigia savo pasirodymą Gotalas, šį kartą be įvarčio. Vietoje jo 8 kartus pasižymėjęs Ridžino Sicilija. Na bet tiek šiandien, tiek paskutinėse rungtynėse su Jonava, būtent Gotalas buvo tas polėjas, kuris nuo pirmųjų minučių rungtyniaudavo, o Sicilijai tenka pastaruoju metu tenkintis atsarginio futbolininko vaidmeniu. Na bet žinant Ridžino Sicilija ir jo sugebėjimus turbūt nuo suolo jam kilti turbūt nėra, tai blogai. Kyla kupinas jėgų, kyla, na, aišku, kyla į tą poziciją, kurioje tenka daug kovoti, na, ir gali Sicilija išnaudoti. Savo šviežumą gali išnaudoti savo greitį ir sugebėjimus. Gerai, priimti kamuolį, gerai žaisti galvą. Čia dar viena pražanga ir vėl Gratas Irgedas. Prie kamuolio vėlgi niekas nenusteps, jeigu matysime tiesioginį perdavimą į baudos aikštelę, ten Ignas Dedura, ten ir kiti futbolininkai. Čia Snapkauskas spėjęs prie kamuolio, bet suspėjęs prie jo visiškai sąmoningai tą kamuolį išleidžia. Tai yra dar vienas kampinis. Ir vėl Gratas Irgedas mūsų ekranuose. Prieš tai vienas kampinis baigėsi labai pavojingai. Raginis iš pavaržovų kojų. Tenka smugiuoti. Offenbacheris griūna, Aurimas Raginis paleidžia varžovą.
Ir šį kartą Edvinas Kloniūnas sugražina kamuolį savo komandai. Benetą bando ieškoti ten to tarpo, į kurį galėjo kirsti Krušnauskas. Tarpą rado Krušnausko, ne? Buvo aišku ir kita opcija ieškoti Žoao Figueiredo, kuris dabar vaikosi su Duvos gynėjus. Acevedo. Živanovičius ištrauktas pakankamai toli nuo savo baudos aikštelės Markas Beneta. Čia Regino Sicilijos link. Siunčiamas kamuolys, kol kas Sicilija prie kamuolio dar nesiliečia. Kloniūnas Rokui Krušnauskui, nuo šalės čia nėra. Nuo Povilo Leimono kamuolys palieka aikštę, ne, vis tik tai nuo Roko Krušnausko. Toks yra rungtynių arbitro sprendimas, rungtynių arbitro asistentas buvo visai čia pat. Čia dabar jau pražanga. Offenbacherį tenka gaudyti rankomis. Živanovičius. Offenbacheris pabando štai taip. Na, tikėjosi, kad Živanovičius čia iš karto atidavęs perdavimą kirs tolyn pro nugarą. Sicilija. Vėl Živanovičius. Matulevičius, Živanovičius. Vėl Giedrius Matulevičius, Sicilija. Na, čia gali būti pavojinga. Slysteli pats dabar jau Aleksandras Živanovičius ir nuo vartų. Rodo rungtynių arbitras. Nepavyko labiau patyrusiam serbui įveikti jauno lietuvio Ernesto Mockaus. Na, aišku, klausimas, kaip ten būtų viskas pasibaigę, jeigu Živanovičius nebūtų paslydęs. Sirgedas. Šį kartą Matulevičius. Su Žalgirio lyderiu susitvarko. O čia klaida. Ilgai ore su kamuoliu buvo Sūduvos futbolininkai ir vėliau jau Vitalijaus Gaidučiko perdavimo pasiekti, sugauti nebepavyksta. Sirgedas. Kalpačiukas. Vėl Sirgedas atgal netikslus. Perdavimas ir Aurimas Raginis priverstas tą kamuolį atiduoti aikštės šeimininkam. Ir dar viena pražanga. Daug pražangų šiandien. Nesistengia nei vieni, nei kiti pernelyg varžovų saugoti. Na, bet ir toliau. Kauno komanda stengiasi kurti atakas, stengiasi lyginti tą rezultatą, bet kol kas tas pakankamai sunkiai pavyksta. Na, bet kol Sūduva nemuša antrojo įvarčio, viskas yra realu, viskas yra įmanoma. Finkleris, Sicilija, reikia perdavimo į kraštą, Švirliuga. Prates Sūduva savo ataką, kol kas tie perdavimai iš kraštų šiandien, na, visiškai nėra veiksmingi. Ir nuo Živanovičiaus. Dar kartelį, kamuolys palieka aikštę. Ne, vis tik tai nuo Marko Benetos. Šį kartą. Dar vienas kampinis dabar jau šioje. Na, aikštės pusėje Offenbacheris. Vienintelio įvarčio autorius keliauja prie kampinio gairelės. Na, koks stiprus vėjas patys galite matyti iš to, kaip siubuoja vėliavėlė. Andro Švirliuga čia taip pat.
Offenbacheris, štai taip. Ir šansas Kauno Žalgiriui kontratakuoti. Geras ir Gedo perdavimas Figueiredo. Rūksta į priekį, yra Rokas Krušnauskas kitoje pusėje. Na ir dabar jau suvalgo Figueiredo Vitalijus Gaidučikas. Akimirka per stipriai. Atsileido kamuolį Brazilas ir Gaidučikui tai tapo lengvu. Grobiu. Na, galbūt buvo variantas, kaip ir sakiau, jungiasi į ataką Rokas Krušnauskas, galbūt buvo galima anksčiau ieškoti komandos draugo, bandyti išvesti jį pakeičiant atakos kryptį. Kaip be būtų, dar viena proga kontratakai, na, nesibaigia net smūgių į vartus. Švirliuga. Dabar susikeitė kraštai Sandro Švirliugas su Aleksandru Živanovičiumi. Čia Sevedo. Offenbacheris. Tarp kelių varžovų ten buvo Offenbacheris. Dabar Suduvos ataka tęsiasi. Lieka su kamuoliu Švirliuga. Jo perdavimas. Ir kaip ten prie to kamuolio nesuskumba Ridžino Sicilija. Tiesa, Suduvos išpolis tęsiasi. Finkleris. Dabar jau praranda. Kamuolį aikštės šeimininkai. Figueiredo. Keičia atakos kryptį. Turbūt mėgino ieškoti. Roko Krušnausko rado Ilja Kalpačiuką, kuris buvo prižiūrimas akilai. Aleksandro Živanovičiaus, kuris dabar su kamuoliu. Živanovičius į baudos aikštelę Mockus. Kamuolį išmuša toliau. Edvinas Kloniūnas. Jo perdavimas į priekį Roko Krušnausko link. Čia Krušnauskas įsibėgėja, bet tenka vėliau galvą nuleidus grįžti. Atgal, nes Suduvos ataka jau tęsiasi, Elgis Jankauskas ten labai ramiai, labai šaltais nervais tiesiog susitvarkė su kamuoliu ir pradėjo savo komandos ataką. Čia pražanga. Nužo Figueiredo. Acevedo. Dar vienas Acevedo perdavimas Sandro Švirliugos link, bet šį kartą nuošaliai yra fiksuojama. Martynas Matuzas nuo savųjų vartų gražins kamuolį į žaidimą. Išmuždamas lysteli Matuzas. Bet tai nesutrukdo Kauno Žalgiriui toliau likti su kamuoliu, toliau tęsti savo atakos. Tiesa, visa tai ilgai neužsitęsia. Mažiau nei 20 minučių lieka iki pagrindinio šių rungtynių laiko pabaigos. Perdavimas. Markas Beneta griūna baudos aikštelėje. Norėtų, aišku, Beneta baudinio čia, bet nieko panašaus į tai. Ir dabar, aišku, ten, kur turėtų būti Beneta, gynėjo nėra. Yra Edvinas Kloniūnas. Bando Suduvą kontratakuoti, na, bet didžioji dalis kauniečių vis tik tai yra. Grįžė į savo aikštės pusę. Čia Krušnauskas. Beneta. Nespėjo grįžti, čia pražanga turėtų būti fiksuojama, bet leidžia Manfredas Lukančiukas žaisti. Pamatė, kad Kauno Žalgiris toliau yra su kamuoliu ir tęsia savo ataką. Figueiredo, jo bandymas štai toks ir kampinis. Griebėsi už galvos. Žo Figueiredo. Dar kartelį. Ši situacija. Ir eilinis kampinis. Gratas ir Gedas vėl. Keliauja prie kampino gairelės. Sirgedas, jo perdavimas prie kamuolio pirmieji. Suduvos gynėjai, čia Ignas Dedura. Giedrius Matulevičius prieš jį. Ir išleidžia kamuolį Dedura dabar už šoninės linijos.
bus galima tą kamuolį tiesiai nuo linijos šveisti. Tolyn į baudos aikštelę, pats Dedura taip pat dabar jau atkeliauja į ją. Kalpačiukas. Ir dar kartelį už šoninės linijos atsidūrė kamuolys. Krušnausko link. Vėl siunčiamas jis. Mockus į baudos aikštelę. Dar kartelį Ernestas Mockus. Šį kartą nepavyksta tiksliai numesti kamuolio Kalpačiuku ir Sūduva iš karto atsiunčia tą kamuolį tolinį priekį, o čia šansas keisti atakos kryptį ir pradėti pavojingą kontrataką ir Acevedo to nepadaro. Pasirinko, na, kitokį variantą, kur tos erdvės nebuvo tiek daug, bet tas variantas, kaip pamatėme šiuo atveju, nebuvo. Nu, labai geras. Sicilija. Pražangos norėtų Sicilija čia, bet jaunasis Ernestas Mockus šį kartą be jos. Atrodo susitvarkė. Acevedo daug erdvės turi čilietis. Jo perdavimas į kraštą, Finkleris, nuo šalės nebuvo, Sicilija baudos aikštelė yra ten šalia ir Offenbacheris dabar. Acevedo jo smūgis ir ai. Įvarčio nėra. Nors proga vėlgi tikrai buvo gera. Žinant Gersono Acevedo klasę, kitą kartą tokios progos gali ir nepraleisti. Šis legionierius iš Čilės. Na ir tas antrasis įvartis, aišku, Sūduvai kaip reikiant pagelbėtų, kaip reikiant nuimtų įtampą. Vis tik dabar, kol tas rezultatas toks ir komanda skiria viso labo vienas taškas, na, yra vėlgi. Tu gali žaisti geriau, tu gali dominuoti rungtynėse, na, bet viena klaida, viena menkiausia klaida gali visą rungtynių darbą sugadinti. Matulevičius tęsiasi Sūduvos ataka. Krušnauskas ir dabar jau pražanga. Vitalijui Gaidučikui. Gaidučikas turi geltoną. Aišku, Leimonas čia ne Gaidučikas. Geltona kortelė Povilui Leimonui. Nepasitenkinimas tribūnose. Ir kviečiami Kauno Žalgirio komandos medikai į aikštę. Rokui Krušnauskui tas susidūrimas su Leimonu buvo pakankamai sunkus ir skausmingas. O Povilui Leimonui tai yra ketvirtoji geltono kortelė šiame sezone. Tai reiškia, kad Povilas Leimonas kitas rungtynes su Kauno Žalgiriu turės praleisti. Kaip jau minėjau, penktąjį ratą būtent pradės. Na, šių dviejų ekipų dvikova. Ernestas Mockus siunčia kamuolį tolyn į priekį. Na, bet perdavimas toks, kad Gratas ir Gedas jį nesureaguoja ir vėliau tas kamuolys tiesiog už galinės linijos. Keliauja, čia pirmasis keitimas ir Kauno komandoje. Markas Benetas savo pasirodymą baigė, vietoje jo aikštėje Pijus Širvys. O šiaip dažnai šie du futbolininkai yra rotuojami. Sicilija. Sirgedas į kraštą, Krušnauskas. Jungiasi kraštu ir Pijus Širvys. Krušnauskas, jo štai toks perdavimas Figueiredo link, bet Figueiredo šiek tiek ne ten judėjo ir, na, į tą kamuolį suspėti tiesiog neturėjo galimybių. Dabar Ivanas Kardumas gražins kamuolį žaidimą. Širvys vieni iš pirmųjų jo prisilietimų prie kamuolio tiesiog už savo už nugaros. Pasižiūri ir siunčia kamuolį komandos vartininkui, bet vėliau iš karto praranda kamuolį svečiai.
Aseveda. Krapšto jam kamuolį iš pokojų Aurimas Raginis. Prilipęs prie varžovo čia. O čia dar viena nesėkminga ataka, netikslus perdavimas. Vėl Martynas Matuzas mūsų ekranuose, na, vartininkas darbo šiek tiek turėjo, bet, na, be tos akimirkos, kai praleido įvartį, na, tas darbas tikrai nebuvo kažkoks super sudėtingas. Geras perdimas Krušnausko link, bet yra fiksuojama nuošalė. Labai piktas Ivanas Kardumas, kad Krušnauskas smugiavo. Po švilpuko pikti ir kiti Sūduvos futbolininkai, o čia geltona kortelė rodoma Algiui Jankauskui. Komandos kapitonas yra baudžiamas už kalbas. Na, rungtynių pranešėjas sako, kad ir Rokui Krušnauskui. Geltona kortelė yra rodoma už tą smūgį po švilpuko, bet man panašu į tai, kad Krušnauskas šioje situacijoje negavo nuobaudos. Na, galiu ir klysti, bet faktas, kad Algis Jankauskas tą kortelę gavo, penktoji geltona kortelė Algiui Jankauskui. Na, galbūt gavo ir Rokas Krušnauskas. Bet bent jau iš pradžių tikrai tai nebuvo panašu, čia nuskinamas Danielis Offenbacheris, skausmingas epizodas jam, bet leidžia žaisti Lukančiukas ir toliau. Matulevičius dabar jau muša kamuolį už šoninės linijos. Geltona kortelė Edvinui Kloniūnui už tą epizodą prieš Offenbacherį. Kloniūnui, tai yra ketvirtoji geltona kortelė, jo, kitame Kauno Žalgirio mače nebus. Čia dar kartelį ta situacija ir už tai šį epizodą. Geltona kortelė prieš save išvydo Edvinas Kloniūnas. Na, bet kol kas gali. Gali tęsti rungtynes vienintelio šių rungtynių įvarčio autorius. O tęsti lieka jau netiek ir daug. Mažiau nei 10 minučių. Iki pagrindinio šių rungtynių laiko pabaigos, aišku, bus to laiko pridėta, bus 2-3 galbūt minutės. Leimanas. Živanovičius. Tarp trijų varžovų ir pavyksta išsaugoti kamuolį Živanovičiui. Offenbacheris, Acevedo. Vėl Acevedo. Čia Pijus Širvys. Prie kamuolio pirmasis nesiryšta iš karto mušti kamuolio bet kur ir štai taip gražiai pavyksta bent jau iš tos pradinės spaudimo bangos išsipainioti, vėliau vis tik tai praranda kamuolį Kauno žalgiriečiai. Matulevičius, čia žaidimo ranka norėtų Offenbacheris. Man irgi iš pradžių pasirodė, kad Mockus lietė kamuolį ranka, aišku, žaidybinis epizodas, bet rungtynių arbitrai leidžia žaisti toliau. Algis Jankauskas į kraštą.
Vilniuje tarp Žalgirio ir Atlanto rezultatas kol kas nesikeičia. Ten yra sužaista 5 minutėmis mažiau, bet Žalgiris ten turi 2 įvarčių pranašumą ir tvirtai žingsniais artėja link 3 taškų. Čia kabinamos Žersono Asevedo kojos. Pražanga yra fiksuojama. Dar kartelį. Šis epizodas, na ir taip, čia Raginio koja iki kamuolio buvo pakankamai toli. O pirmasis keitimas ir Kauno Žalgirio komandoje. Ernestas Mickevičius pasirodo aikštėje, pasirodo joje vietoje Aurimo Raginio, vietoj komandos kapitono, dabar aišku kapitono raištis paliekamas Ignui Dedūrai. Na ir polėjas. Vietoje saugo. Mindaugas Čiapas stiprina. Na taką. Ir aišku, tai yra logiškas sprendimas. Asevedo, jo perdavimas. Čia gražiai bando žaisti Finkleris. Živanovičius. Asevedo. Na, žalgiriečiai kaip ir turėtų jau pradėti kilti į tą lemiamą šturmą šiandien. Mockus gerai žaidžia gynėjas, ten Figueiredo neveltui nejudėjo prie kamuolio, buvo jis nuošalyje. Sicilija prieš Igną Dedūrą. Na ir kaip ir minėjau, kai tik tai Sicilija pasirodė aikštėje, jis yra šviežesnis, kupinas jėgų, yra greitesnis, aišku, už Igną Dedūrą. Ir pakankamai lengvai. Susikūrė Sicilija progą smūgiui čia. Dar kartelį. Ši situacija. Sūduvai, aišku, na, nėra kur skubėti. Sicilija, na, laiko į rankomis Ignas Dedūra. Čia kyla konfliktas. Na ir piktas Ignas Dedūra. Sicilija taip pat, na ir daugiau konfliktų čia. Edvinas Kloniūnas, aišku, stengiasi to vengti. Turi geltoną kortelę. Čia ir Žersonas Asevedo velės į konfliktą. Na, Asevedo tas futbolininkas, kuris niekada nepraleis progos konfliktui. O Sūduvos gretose ir Migredas Topčiagičius pasirodys aikštėje netrukus. Manfredas Lukančiukas kviečiasi prie savęs Igną Dedūrą, jam geltona kortelė ir Ridžino Sicilijai. Dar įspėjimai ir kitiem futbolininkam, bet be geltonų kortelių. Ignui Dedūrai, tai yra trečioji geltona kortelė šiame sezone. O Ridžino Sicilija, na, kaip būtų keista, šiemet tą lygoje geltonos kortelės gavęs dar nebuvo. Tai yra pirmoji geltona kortelė jam, kaip jau minėjau, Topčiagičius ruošiasi pasirodyti aikštėje. Standartinė padėtis ir tai gali būti šansas Sūduvai. Na, bet akivaizdu, kad Sūduva, na, bijo dabar jau rizikuoti ir viso labo 4 futbolininkai keliauja į baudos aikštelę. Visi kiti, na, yra pasilikę ir labiau rūpinasi savųjų vartų saugumu. Čia Krušnauskas perima kamuolį, lieka su juo. Figueiredo, Kalpačiukas. Sirgedas iš karto tarp kelių varžovų, gražiai. Sirgedas čia išvengia Giedriaus Matulevičiaus, kabina kamuolį į baudos aikštelę. Offenbacheris.
na, neforsuoja įvykių, pabandė pristabdyti ataką, bet galiausiai tą kamuolį prarado. Ernestas Mickevičius turi, erdvės Mickevičius čia, jo smūgis, na, nepavyko. Nepavyko stipriai smūgiuoti, nepavyko nieko doro iš to išpešti, sakykime taip. Nevykęs smūgis ir būtent dėl to jokių problemų Ivanui Kardumui ir nekyla. Acevedo. Trys Sūduvos futbolininkai dabar atakoje, yra dabar jau jų ir dar daugiau. Offenbacheris, galima ieškoti krašte ir Živanovičiaus. Vėl Offenbacheris, siūlo savo paslaugas Acevedo. Algis Jankauskas praranda kamuolį Sūduva, čia gali būti pavojinga. Ernestas Mickevičius, geras perdavimas ir Gedui, didelės kauniečių pajėgos varžovo aikštės pusėje, čia Figueiredo nuošalė. Nuošalė taip ir yra. Ir čia vėl Ivanas Kardumas piktas, kad varžovas smūgiuoja po švilpuko, už tai Figueiredo gauna geltoną kortelę, išsireikalauja pagaliau Sūduvos futbolininkai tos kortelės, o Migretas Topčiagičius aikštėje pasirodo vietoje Guilherme Finklerio. Kaip jau minėjau, visai neseniai po traumos atsigavo šis puolėjas ir praėjusiose rungtynėse labai panašių metų pasirodė aikštėje čia Topčiagičius, dabar vėl pusę minutės pagrindinio laiko plus tiek, kiek nuspręs kompensuoti rungtynių arbitrai. Joao Figueiredo taip pat užsidirba pirmąją geltoną kortelę šiemet. Sicilija. Acevedo. Jo perdavimas į baudos aikštelę. Na ir keturios minutės. Keturios minutės tiek lieka žaisti čia rungtynėse Marijampolėje. Tiek laiko belieka Kauno Žalgiriui pamėginti. Išsigelbėti, na, ir kištelti pagalį į ratus. Marijampolės Sūduvos vežimui, kuris važiuoja čempionų titulo link. Topčiagičius yra greunamas be pražangos. Tomas Napkauskas ten žaidė į kamuolį. Krušnauskas pražanga. Ir geltona kortelė. Ir Vitalijus Gaidučikas yra varomas iš aikštės. Štai taip. Jokių skrupulų iš Manfredo Lukančiuko pusės. Dar kartelį. Šio epizodo pabaiga. Na ir Gaidučikas taip, žinojo, kad turi geltoną kortelę, čia už tai šį epizodą Gaidučikas dar gali, na, ir rimtesnių sankcijų po rungtynių sulaukti. Jau senai turėjo būti palikęs aikštę, o čia dar ir toks nesportiškas elgesys. Na, dabar jau be Gaidučiko. Teks verstis Kaune. Ir teks atlaikyti dar, na, bent 3 minutės Sūduvai ir čia, būnant mažumoje. Nepaisant raudonos kortelės, Gaidučikas pasitinkamas ovacijomis Marijampolės ir galių. O čia ir Martynas Matusas atkeliauja prie kamuolio. Bet nereikia, jo paslaugų atrodo Gratui Sirgedui iš šios. Perdavimas į priekį. Kampinis. Pats Sirgedas, aišku, keliaus tą kampinį pakelti. Prieš tai vienas epizodas buvo, na, super pavojingas po kampinio. Dabar beginėjo Sūduva, bet aišku, visi kiti futbolininkai yra grįžę į savo baudos aikštelę ir visi iki vieno. Dabar yra joje. Perdavimas. Čia sumaištis, Širvys ir dar vienas kampinis.
Na, tokioje sumaištyje bet kada gali bet kas nutikti. Dar vienas ir gėda perdavimas. Ir čia pavojinga. Bet vėliau pražanga prieš Ivaną Kardumą. Vėl skėščioja rankomis kroatas. Dar kartelį. Visa ši situacija, na ir taip, ten pažiūrėkite, tarp 5 Kauno Žalgirio futbolininkų suspaustas. Buvo Sūduvos vartų sargas. Kalpačiukas prieš Asevedo, Sirgedas. Figueiredo. Jo bandymas smūgiuoti iš labai toli, vėlgi nepavykęs. Mėginimas. Į vartų plotą kol kas niekaip nepavyksta pataikyti. Iki pridėto laiko pabaigos lieka viso labo 10 sekundžių, na, bet turbūt nenusteptume, jeigu Manfredas Lukančiukas ir dar kokį 30 sekundžių pridėtų dėl to epizodo, kai iš aikštės buvo išvytas Vitalijus Gaidučikas. Na, taip ir yra, jau tas pridėtas laikas yra ištiksėjęs. Čia dar viena pražanga, Migretas Topčiagičius šį kartą neteisus. Na ir dabar jau Kauno Žalgiris neturi didelio pasirinkimo. Turbūt keliaus į baudos aikštelę. Ne, vis tik tai nesiryšta keliauti į baudos aikštelę Martynas Matuzas. Atkeliauja tik iki aikštės vidurio. Kloniūnas, štai toks bandymas, ties kuriuo ar baigėsi. Šios rungtynės Marijampolės Sūduva išvargsta pergalę namuose 1-0. Po Danielio Fenbacherio perdavimo iškovojo pergalę Marijampolės Sūduva ir pavyksta Lietuvos čempionams išlaikyti tą patį 5 taškų pranašumą prieš Vilniaus Žalgirį. Šias rungtynes stebėti padėjau aš, komentatorius Lukas Gintautas, su jumis atsisveikinu iki kitų kartų ir linkiu geros ateinančios savaitės. Iki. Lažybos kazino. Emocijos. Ir įvartį! Kova, ryštas ir pergalės. Lietuvos futbolo lyga, kurie žaidžia geriausias Lietuvos futbolo klubinės komandos. Visas A lygos varžybas tiesiogiai stebėk naujienų ir pramogų portale tv3.lt.